Kurskytė, nu, bet raštas įdomus. Taip pasižiūrės, atrodo, man tai ne kaip mumija, bet fantastinis herojas. Nu, žodžiu, tų raštų visokių ten jis gali išvelgti. Švelnis. Mažiukai labai švelnus, o tas pelėdinis, kuris įgimba tokiais su nagais, atrodo jau. Toks labai aštriais. Nu va, draugelis šviesoforas, tas toks įdomus irgi va, nes su taškais vadinasi, dėl to šviesoforai vadinasi, iš vertus ten parduotuvės. Na, čia gali matyti, kaip jie maitinasi, Donalsas. Jau, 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 j